Sveiki, šiandien yra penktadienis. Rugsėjo 9 diena ir dabar beveik lygiai 9 valandos vakaro. Mes laukiam, kada atvažiuos vyro dukterys, nes kaip ir šiandien toksai bus paminėjimas. Penktadienis, tai atvažiuot gali, tai dėl to paminėsim mamos tą jubiliejų 80-metį, kurio būtų sulaukusi, jeigu būtų nemirus 72 metų gal. Nežinau tiksliai, bet 2014 metais jį mirė, o 2022 dabar, tai 80 būtų suėjo. Tai va, aš pasipuošiau, šiandien gau šitą švarkelį iš About You ir taip pat šitą megztinį, aš tai parodysiu, toksai, pirkau didesnio dydžio ir dabar labai pasipuošiau. Nors pasidariau jas ir... Ateina mergaitės, kad jas kaip jie arkyvis loja. Dabar gerai, iki. Kaip ir sakiau, kaip ir 80-metis, va matot ant stalo kepsniai su dviejom mišrainėm krabų lazdelių ir balta mišrainė, atgurkiam pomidorai ir kepsniai. Ir dabar greitai visi sėsim prie stalo. Gana vėlu man, tik kažkaip 9 valandą valgyt, po 9 jau net vėlu, bet labai alkana, tai viskas valgys ir gal dar pakartos. Mes dabar esame poliklinikos lifte, nes mes buvom poliklinikoj išviesti Edmundui vadantį, nu, nes medikoj nėra, kur rengeno daro, tai buvom čia paprastai poliklinikoj, dabar lėkiam atgal į mediką ir ten taisysiam dantį. Mes dabar esame maksimo apsipirkinėjami, štai nusipirkom, kad čia paparodyti banano avokado aliejaus ir blynų, žemaičių blynų, taip, ir dabar einam toliau. Mėgstu maksimą filmuot, bet žmonės žiūri kreivai, man tai dzinsino. Viena ranka vežimas, tai žiauriai sunku, tai su pilvu dar pastumiu. Pagalas pas mane drūtas. Vyras paliko, vėjuosi. Čia, kaip aš suprantu, sūra ieško mane. Bet mano vyrui sūra negalima, nes jisai turi padidėjusį cholesterolį, bet jis taip perga. Tau negalima sūra. Cholesterolis. Atsijungiu. Tai noriu parodyti, ką aš dabar dirbu. Štai mato, čia yra siūlė. Jinai šiek tiek kreiva, bet tiesiog siuvu dėl to, kad reikia užlėgti kelnes, o neturiu mašinos siuvimo, tai lenkiu rankom. Tai gal iš toli nesimatys, bet čia yra pačių klešnių apačia, kad būt, nu va taip, ir dabar liko dar vienos pusės ir bus viskas. Dar su vyru šiandien buvome nusipirkti, tiksliau, vyras man nupirko sidabrinį žiedą ir štai aš jums jį parodysiu. Štai su širdele ir dar baltom akutėm, aš įsirinkau, man jis labai patiko, tai va dabar labai patiko. Tenkinta. Jau kirimta diena, truputį iš ryto, truputį jau dieną, jis su kiviu išeinu viena. Mes su kiviu šiaip paikščiodavom parke. Šį kartą, kaip man tu to parodysiu ir atskirsit, čia mes buvom Panemunė ir dabar dar įsidys tiek į parką, nes norim išvaikščioti apie 2 valandas, tik padaryti tą kiviuko dieną. Tik tai aš ir kivis, tai va, tai nežinau, gal vėliau dar išeisim su vyru pasivaikščiot kažkur. Ir norėjau truputį informacijos iš jūsų, gal jūs kažką žinot.
Žiūrėkit, nusilakau nagus. Čia buvo parsakat gelinis lakas, bet nereikia lempos. Bet aš viską dariau kaip su lempo ir man kažkaip negražiai išėjo. Gal jūs žinot, kaip šitų lakų lakuoti, nes dabar užsisakiau jau tokius, kur lakuoja su lempo. Tai va. Parašykite komentare tada. Ir merginos arba vlogerė Loreta Mažonė po vlogo nuorodą, kurį kelsiu, kaip baigsiu šitą vlogą įkelsiu. Tai va, biškį pasėdžiu, nes man skauda kojas, kažkokia įtampa ir nemoku gražiai eiti ir įsiskausta kojas. Tai dabar pasidėsim ir paskui eisime toliau. Tai vaikšto žmonės, atsijungiu. Kaip ir tada aš vieną 2 valandų neišvaikščiau, nes pavargau ir grįžau ir nebebuvo jau kur eiti. Visok pravaikščiau, neįdomu tais pačiais takais. Tai va dabar einam su kiviu. Pas veterinarę kivę, nupirksim Bravecto tabletę, kur 20 dieną jau reikės suduot, nes čia nuo erkių, jeigu kas neprisimenu, tai erkių ir rudenį, kad neliptų ant jo, nekastų ir nenužudytų, tai duosim Bravecto tabletę. Tai dabar einam pėšėmis pas Justiną, tą veterinarę, į Vaižgantų gatvę. Dabar esame miesto centre, čia va matot parašyta, parašyta viešbutis hotel, čia viešbutis Vaidila, vienas iš seniausių, prabangiausių viešbutis, galima taip pasakyti. Ir mes čia norėjau pasakyti, kad esame centre, ir dabar mes eisim štai ten ten pušynas, ir mes į tą mišką gūdų eisim. O čia tai aš noriu su fotografu, miškų vienuodžių. Antelmas Matutis, štai kur matote jo tėviškė, yra vaikų rašytojas, daugumo vaikų. Ir kas įdomiausia, kad aš gyvenu Lietuvių, nelabai gal atsimenu, ar aš skaičiau jį ir neskaičiau. Bet Edmundo pirmoji knyga, kurią perskaitė, tai buvo parašyta Antelmo Matučio. Ir čia buvo toksai strypas, nestrypas, toks išdraštas irgi va kaip ir šitie vartai, parašyta Antelmo Matučio muziejus. Tiksliau ne muziejus, bet man namai. Ir išėjo taip, kad ten supuvo ir išlūžo. Buvo kažką padarę, tai gal dailiųjų amatų mokykla, kaip jau kažkada sakiau, dailiųjų amatų mokykloje yra drožėjo specialybė. Ir čia tikrai labai gražus vartus atidarė iš pasakos herojai visokie. Nu tiesiog va, gražu pasižiūrėti. Man tas paskutinis baltas, ne paskutinis, reikia čia visų kalno einant tų skulptūrų. Aš fantazijos šaly parašyta, čia vaikams fantazijos, man tie kiaušinukai patinka, bet jau tie kiaušinukai kažkokie kaip. O čia žuvis lydeka, čia yra lydeka. Matot, aš žvejo duktė, tai lydekas atpažįsta. Ne, mano tėtis nežvejojo. Ir mes čia neįsim toli, bet vat kiek va matot iš čia, kiek matot tų skulptūrų. Aš galvoju, net gal čia buvo konkursas koks nors, bet vat taip ir būna, suprantat, aš mačiau, kad rodė per YouTube'ą įrašą ar Facebook'e buvo įrašas įdėtas, bet neperžiūrėjau ir dabar nežinau. Dainavai yra vienintelis kino teatras, likęs Alytuje buvo ir daugiau, bet uždarė. Ir štai mes kažkaip vat, po pietų sumastėm, kad eisim į kiną. Į tokią melodramą radom, kad čia nenrodo 18 valandą, nes dabar dar yra pusė tik tai. Tai mes eisim į tą melodramą, jinai angliškai vadinasi Again, lietuviškai neprisiminsiu, kaip mes buvom laimingi, kažkaip panašiai. N16, bet labiau paaugliams. Nu, N16, tai jau ne paaugliam. Nu, žodžius, jaunimui. Tai vat, užeisim. Ne again, o after, kai tapome laimingi. Filmas after, kai tapome laimingi.
jau baigėsi, mes šiam aš galvoju, jau bus įdėmę, nes galvau, kad bus 8, bet yra apie 15:08 ir iš tikrųjų keista, kada taip šviesu. Tai va, filmas man visai, žinokit, gal patiko, tik truputį per daug paaugliams. Bet paaugliams čia kaip ir negalima žiūrėti, nuo 16 metų, tik tai, nu, tai tokiam jaunam jaunimui. Ir filmas nesibaigė, todėl kad kurs turbūt antrą dalį, nes tiesiog niekaip gerai nesibaigė, nors pavadinimas, kai tapome laimingi, nors jie netapo laimingi tam filme, jau paspolinau, jie neįsitikino teatrą. Nu, žodžiu, dar reikia laukti, kol sukurs tęsinį ir gal teisim vėl į kino teatrą pažiūrėti visų pabaigą. Tai va dabar keliaujam namo, kai vis namie. Vienas. Sėdim stotelėje, labai retai važiuoja autobusai. Nu dar gal nelabai retai tokiu laiku, bet jau paskui vėliau čia jau, kaip suprantu, 20-40, aš jums parodysiu, nematysit. 20-40 važiuoja paskutinis nuo sodros ir daugiau nebus. Ir mes dar spėsim parvažiuoti ir dar po mūsų bus autobusų, bet turėjau meni, kad Alytuje labai ilgai nevažiuoja autobusai, važiuoja tik, kaip matot, iki beveik be 29 nuo centro, kur visur reikia išvežiuoti visus mėgamuosius rajonus, bet jie neišvežioja. Tai va dabar mes laukiam 12 iš tur atvažiavom, bet taip sutapimas, kad su tokiu pačiu ir grįšim. Tai va tai labai gerai papuolė, kad dar yra autobusas, nes Boltas. Ir kaip matau, aš jums parodysiu, atvažiuoja autobusas. Tam parke, kur kasdien einu rytais su Kiviu, kažkoks vyks renginys, nu ne, aš žinau koks, bet čia labai nesismulkiusiu. Bus Gintarė Skaistė atvažiavus, kažką bla bla darys. Visą renginį ves Vidas Bareikis. O pabaigoje renginio Vidas Bareikis koncertuos. Nu, ne mano stilius tas Vidas Bareikis. Nu, ne mano muzikos stilius tas Vidas Bareikis. Bet einam pažiūrėti, kas ten iš viso bus. Tai va, visai smagu. Tai dar turės ateiti mano mama. Tai gal ir mamą surasim kažkur. Nu, ieškosime jau jos. Bet... Nu, žodžiu. Dabar va, einam pro namus į jaunimo parką, biškai dar anksti. Ir mes norim apsižiūrėti. Kaip ir remti iš Europos Sąjungos pinigų 7,5 milijonai visai Lietuvai, milijardai, atsiprašau, Lietuvai skirta eurų. Ir dabar kaip ir renginys buvo ne tik tai Alytuje, kaip dabar vyksta, bet buvo Utenoje ir bus dar kituose miestuose. Tai va dabar labai gražus koncertas, eisim pasiklausyti, o mamą pametėm. Nors jūs gal net nematyt mano mamos, nes jos nefilmavom, bet pametėm. Žodžiu, kaip mama, kaip mažas vaikas, pamesti galima kaip vaiką. Viskas, einam. Kaip
kiek aš žinau, tas amžius vat, nuo 14 iki 18 turi labai daug pliusų, nes vakar Utenoje būnant pasakojo. Ir nemokamos kelionės po Europą traukiniais, ir skrydžiai, ir apgyvendinimas, ir mainų programos, ir visi kitokie pliusai, kurios gali. Europos Sąjungos investicijų dėka atsirado toksai išlinkęs, bet dabar jau daug kam pažįstamas dalykas kaip kultūros pasas. Tai, kiek žinau, teatras irgi... Ir paskirsiu jums patį audringiausią, patį karščiausią pusvalanduką. Važiuojam! Nagi, kiekvieno koncerto pradžioje. Taip, o visi taip, iš keliukų taip. Cuk, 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 judam, judam, judam. O, labai gerai, judam, judam, judam. Kaip mane girdi galiotką? Baigėsi šventė, baigėsi pareikio koncertas ir kągi, keliausim namo ir ką jūs nežinot, atspėkit. Aš noriu pasakyti, kad ką, man kažką vyras suvokė, nesvarbu. Ir aš noriu pasakyti, kad jeigu patiko mano vlogas, prenumeruotumėte mano kanalą ir paspaustumėte patiktuką va čia apačioje. Taip pat galite paremti Contribee.com platformoje. Ir aš taip pat turiu Facebook'e grupę vlogerio Loreta Mažonė, kur galite užeiti ir dalinti savo mintimis ir visais kitais gražiais dalykais. Ate!